pasveikinti visi šį sekmadienį nusprendę praleisti su lietuviškuoju krepšiniu ir BetSafe LKL pirmenybėmis. Mes kartu su Unika pristatome jums šio vakaro rungtynes. Tiriamai nenusiteikę, galbūt po porą kelinių tikrai. Na, ne visada taip aišku, bet dažnai, oi, Lekavičius kabina, kamuolį biručius. Įspūdingi rodikliai. Sevičius, kaip lengvai suklaidino Lavrinovičių. Veidu tentas vasaro sakė, kad per treniruotes ar per apšilimą beveik nepramena Eimantas Stankevičius. Tai čia viskas. Pirmoji ataka po pertraukėlės nesėkminga. Žalgirio atsakas Birutis. Turi ūgio pranašumą dabar jau prieš bet ką. Brady Manekas. Rungtynės gana silpnoje komandoje. Slovakijoje sekėsi geriau. Ir Manekas. Kaip Danusevičius. Kas dar labai po truputį. Bet, žinoma, rezultatas toliau sviro jų naudą iki šio to kažkai. Iki popo, nes kauniečiai susikeitė dengimaisiais. Arpa susikūrė erdvės prieš Geisą ir pataiko. Paspausti Brady Maneką, Manekas kamelį išsaugojo, atmetė į Tomui Dimšai, Dimša Dovidui Giedraičiui, dvi sekundės metimui, Dovidas Giedraitis šį kartą iš kitos. Žalgiris vis labiau bėga nuo varžovų. Šotrolas, nepelnė ne taško, iš kurių trūksta indėlio polime, pavelko. Galingas dėjimas ir... Ir mažiau negu 2 minutės grįnojo žaidimo laiko iki ilgosios pertraukos. Nazas Mitrulov. Kitas tad keičia savuosius žaidėjus. Kazys Maksvytis lyginant su susitikimo pradžia. Ant suolo lieka Lukas Lekavičius, Danielius Lavrinovičius ir Arnas Butkevičius. Ir pagaliau patoli Biručiai. Vienas prieš vieną, prieš pavelką Birutis. O, pavelka! Driblingo Lukas Lekavičius taikliai. Vėluoja, leidžia Lekavičių ir pasiseka šiauliečiams. Pavelka atkuojas kamulį ir lieka gerą pirmąjį perdavimą. Opa! Danusevičiaus, 2 taškai su pražanga. 55-51, Mitrulovas ieško Biručio. Torpas vagė kamelį iš Laurino Biručio rankų. Torpas iki galo ir dar 2 taškai. Labai panašiai metimo teikia. Lukas Lekavičius po driblingo. Vėl pavelkos iškelta ranką. Ir vėl pavelka. Torpas įsibėgėja. Danusevičius Mineikiui visiškai laisvas. Nojus Mineikis. Pirmieji jo taškai. Danusevičius rankas nepavyksta pasižymėti jam. Tačiau pats Geisas ima kamulį. Dimšos prasiveržimas iki galo 2 taškais. Arnas Butkevičius. 2 prieš 2. Butkevičius Lavrinovičiui iš toli. Danielius Lavrinovičius įpė Šiauliai. Įpusėjus ketvirtajam rungtynių ketvirčiui. Ieško savųjų taškų ir po ilgos pertraukos. Tuos taškus. Danusevičius liko su Butkevičium. Neblogai laikėsi gynyboje. Paulius Lavrinovičius. Dar vienas tritaškis. Sevičius žiūri į trenerį, nebeorganizuos atakos svečiai. Šiek tiek patampė šiauliečiai nervų žalgiriečiams.